No. Lääpäs. Aš kaip Tauragės apskrities apaštalas Karela norėčiau kreiptis į draugus, visus Facebook'o draugus ir pasveikinti juos. Šią sunkią tautai valandą, kada ne tik kosminiai laivai skrodžia padangę, bet ir mūsų aplankė toks niekingas virusas, Arvydas, palauk, ne taip, COVID-as, va, užmiršau vardą. Aš norėčiau visiems Facebook'o draugams palinkėti ištvermės, laimės, sveikatos ir didžiausią dėmesį skirčiau turbūt naujiesiems draugams. Tai kadangi aš antrą kartą apsiženėjau, tai yra apsiženėjau pizzeriją, tai aš jiems pasiūsiu be linkėjimų mažą dainelę apie pizzeriją. Kiek dainų sudainuota, Leninas apie ją, apie mūsų pizzeriją, kurioje. Kiek dainų sudainuota, Leninas apie ją, apie mūsų pizzeriją, rodus buvot ne jūs, rodus taip neseniai, žengė džingsnius pirmus, jau dainų sudainuota, ir mes apie ją, apie mūsų pizzeriją, kurie jūs išmokot mylėt, jūs pažinot save ir lieka tikėt, išsipildys valia, kiek dainų sudainuota, ne vienos apie ją, apie mūsų pizzeriją, Tauragėje, kiek dainų sudainuota, apie mūsų pizzeriją, kurioje įkiltai mūsų dainuota, viena savėje, apie mūsų pizzeriją, Tauragėje.